Penktadienio naktį sustiprės aukštesnio slėgio laukas. Debesys pamažu sklaidysis, dangus giedrės, trumpai ir silpnai pasnigsti kai kuriuose vietovėse. Giedrėjant pašals stipriau, drėgnus kelių ir šaligatvių ruožus sukaustys plikledis. Penktadienio dieną iš vakarų artės žemesnio slėgio laukas. Dangų ims dengti vis tankesni debesys, bet negausūs krituliai, daugiausia sniegas, pasirodys tik vietomis. Didesnė tikimybė vakariniuose ir šiauriniuose rajonuose. Vėjas suksis iš pietvakarių, pietų ir pusės 7-12 metrų per sekundę greičiu. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje oras atšals iki 5, Kaune 4 laipsnių šalčio. Klaipėdoje temperatūra svyruos apie 0. Penktadienio dieną Alytuje ir Vilniuje bus 1 laipsnis šalčio, Kaune apie 0, Klaipėdoje 3 laipsniai šilumos.